Sveiki, brangus kanalo Deivija draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Smagu, kad mes vėl kartu. Čia jūs rasite daugybę išbandytų video receptų įvairiam skoniui, kuriuos įvertino mano šeimos nariai, draugai ir kanalo Deivija bičiuliai. Šiandien pas mus kelios idėjos sekmadienio pietums, kai už bendro stalo susėda visa šeima. Mes virsime per trintą morkų sriubytę, gaminsime labai įdomius, gražius ir skanius kepsnelius su cukinija ir kepsime pyragėlius su ananasu. Taigi, čiumpam gerą nuotaiką, žiupsnelį meilės ir keliaujame virti sriubytės. Sriubytė išvirti mums prireiks 500 g morkų, 4 bulvių, 1 svogūno, pundelio petražolių, 750 ml daržovių sultinių, kurį gaminsime kartu paspaudę nuorodą viršuje, 125 ml grietinėlės, 1 valgomojo šaukšto augalinio aliejus, druskos ir pipiriukų pagal skonį. Svogūną susipjaustysime smulkiais kubeliais. Morkytės pjaustome vidutinio dydžio puselėmis. Bulvės bus supjaustytos taip pat nedideliais kubeliais. Įjungiame viryklę, pakaitiname puodą, įpilame aliejus ir pakepinsime svogūnus ir morkytės. Daržovėms suminkštėjus į puodą keliauja bulvės. Dabar viską kepinsime apie 10-15 minučių. Ir supilsime sultinį. Sriubytė virs, kol daržovės taps visiškai minkštos. Daržovėms išvirus, šiek tiek daržovių išgraibome į atskirą dubenėlį ir atidėsime į šalį. Visas likusias daržovės pertriname blenderiu, arba galima pertrinti ir per sietelį. Skaninam druską ir pipiriukais pagal skonį. Supilame grietinėlį. Išmaišome sudedame atidėtas daržovės ir paliekame užvirti. Dabar paskaninsime žalumynais, uždengsime puodą ir išjungsime viryklę. Po kelių minučių galiu tik palinkėti gero apetito. Antras patiekalas ne tik gražiai ir įdomiai atrodo, bet ir labai skanus. Jam pagaminti mums prireiks 500 g mėsos faršo, pas mane jautieną per pusę su kiauliena, 2 jaunų cukinijų, 1 kiaušinio, 1 svogūno, 2 valgomųjų šaukštų pomidorų pastos, 1 lauro lapo, 2 valgomų šaukštų augalinio aliejaus, druskos, pipirų, saldžiosios paprikos miltelių ir džiovinto česnako ar kitų jūsų mėgstamų prieskonių pagal skonį. Taip pat naudosime tarkuotą sūrį, pas mane mozzarella. Užsikeičiame vandenį, kad užvirtų. Ir kol vanduo užvirs, susipjaustysime cukiniją. C
Cukinijas perpjauname išilgai per pusę. Ir kiekvieną puselę įpjausime į tris lygias dalis. Bet pjauname ne iki galo. Štai tokia vėduoklė turi gautis. Dabar cukinijos keliauja į vandenį. 10-15 minučių paplaukioti. Tai suteiks joms lankstumą. O kol mūsų cukinijos maudosi, pasiruošiame faršą. Svogūną pertriname blenderiu ar sutarkuojame per smulkę tarką. Ir sudedame į faršą. Įmušame kiaušinį, druskiname ir pipiriname pagal skonį. Dabar mėsytę gerai perminkome ir atmušame, kad faršo masė būtų vientisa. Faršas keliauja pastovėti, o mes pasiruošime padažą, kuriam pagaminti panaudosime 300 ml šilto virinto vandens, 2 valgomus šaukštus pomidorų pastos, džiovintą česnaką, saldžiosios paprikos miltelius, druską ir pipirus pagal skonį. Dėl skonio balanso galima įdėti ir šiek tiek cukraus. Padažą permaišome ir keliaujame gelbėti cukinijų. Mūsų cukinijos tapo elastingos. Dabar jas nusausiname popieriniu rankšluosčiu ir formuosime grožį. Pas mane bus 4 kepsneliai po 3 lapelius. Tai aš faršą padalinsiu į 12 maždaug lygių dalių ir formuosiu 12 kukuliukų. Į kiekvieną cukinijos juostelę įsukame po vieną mėsytės kukuliuką. Išorinės juostelės užsukame į vidinę pusę, o vidinė nesvarbu, nes ji ir taip užsifiksuos. Jei pergyvenate, kad bekepant jūsų grožis gali iširti, sutvirtinkite smeigtukais. Kepimo indą patepame augaliniu aliejumi. Sudedame kepsnelius. Nepamirštame lauro lapo. Ir užpilame mūsų pagamintų padažų. Dabar visas tas grožis keliauja į orkaitę įkaitintą iki 180 laipsnių ir keps 50-60 minučių. Praėjus 50 minučių, kiekvieną lapelį pabarstome tarkuotų sūrį ir vėl viskas keliauja į orkaitę dar 5-8 minutėms, kad išsilydytų sūris. Ir
Štai toks grožis ir skonis mums gavosi. Mes valgysime su virtais basmati ryžiais ir daržovėmis. Gero apetito! Desertui prie kavos iškepsime ananasų žiedus tešloje. Mums reikės dėžutės konservuotų ananasų, 100 g cukraus, 125 g ananasinio jogurto, 50 g krakmolo, 170 g miltų, 2 kiaušinių, pusė arbatinio šaukštelio citrinos esencijos, 10 g kepimo miltelių ir 60 ml saulėgražų aliejus. Kiaušinius išplakame iki vientisos masės. Beplakant suberime cukrų. Citrinos esenciją. Sudedame jogurtą. Supilame saulėgražų aliejų ir viską gerai permaišome. Dabar persijuojame miltus ir kepimo miltelius. Tešlą maišome tol, kol ji taps vientisa, be gumuliukų ir nebesijaus cukraus grūdelių. Tešlą paliekame pastovėti, o mes pasiruošėme formeles. Formeles patepame aliejumi ir padengsime cukraus sluoksniu. Jei neturime formelių, nebėda, galima iškepti kaip pyragą vienoje kepimo formoje. Taip pat gražiai atrodys ir skonis bus toks pat. Tik iškepus reikės supjaustyti kvadratėliais, kad kiekviename gabaliuke būtų ananaso riekelė. Į formeles sudėsime tešlą. Ir ant viršaus ananaso riekelę. Kepsime įkaitintoje orkaitėje iki 180 laipsnių 25 minutės. Jaukių jums sekmadienio pietų šeimos ar draugų rate. Du receptai darytų pievagrybių jau kanale. Spauskite nuorodą viršuje ir gaminkime kartu. Ačiū visiems Devijo žiūrovams už mano kanalo palaikymą prenumeratą. Komentarais ir piršteliais į viršų ar į apačią. O aš, kaip visada, lauksiu jūsų savo virtuvėje. Iki.